Sveiki, aš Arnas Butkevičius. Aš Karolis Lukošiūnas ir jūs žiūrit Žalgiris Challenge. Tai aš pradėsiu, Karolį. Pradėk. Pasakyk tris valstybės, kurių rinktinės tapo pasaulio futbolo čempionato nugalėtojams. Prancūzija, Anglija, Ispanija. Taip, taip, teisingai. Ir spėjai laiką. Dar metus reikėtų įvardinti. Nereikia metų. Išvardink tris Lietuvos krepšininkų brolių poras. Lavrinovičiai, Gedraičiai ir... Viskas. Pritrukam laiko. Čia. Nu, dar vieną, pasakyk tų dalykų. Jasikevičiai. Valinskai. Valinskai. Nu, yra dar. Įvardink tris Eurolygos žaidėjus žemesnius nei 1,82 cm. Karvraitas tasai. Ar tiesiog šio sezono? Važiuojam. Ir jau viskas. Baigas. Lekavičius dar toks yra, bet... 82. Mažesnius. Hovardas. Lukas aukštesnis negu metras. Šitas Hovardas. Hovardas, taip, taip, taip. Tai dar yra Tamiras Blatas. Strazelis. Išvardink tris sporto šakas, kuriuose lietuviai yra laimėję olimpinius medalius. Dviračiai. Krepšinės ir plaukimas. Spėjai. Vos ne vos, bet spėjai, taip. Tai realiai bet kokia, nu, ne bet kokia, bet daugumoje sportaškų vis tiek yra kažkas laimėję kažką. Nu, lietuviai, jo, bet, nu, pavyzdžiui, nu, kur nėra laimėję, aš dabar taip greit nepasakysiu, bet... Nu, plaukimai yra laimėję. Plaukimai. Futbolo nėra laimėję. Beisbolo irgi nėra laimėję. Beisbolas, ne olimpinė. Olimpinė? Olimpinė? Taip. Beisbolo. Padarė. Okay. Važiuom toliau. Bet vaikštų plonų ledų, galiu pasakyti. Išvardink tris kairia rankius krepšininkus. Ulanovas, Lekavičius, Brus. Puikiai. Greičiausias atsakymas kol kas šiandien. Pasakyk tris klubus, kuriuos yra treniravęs Kazys Maksvytis. Neptūnas, Sakalai, Žalgiris. Jūs nesakau. Kaip žinodamas, ar ne? Nu, čia teko ir man pabuvoti kartu. Įvardink tris krepšininkus iš Graikijos. Antetokounmpo, Slukas, Kalatis. Puikiai. Išvardink tris krepšininkus dabar ar anksčiau žaidusius Los Angeles Lakers. Jamesas, Kobe'is ir... Kas dar? Pau Gasolis. Nu taip, Andriu buvo. Aš žaidį peilio, aš minėjau. Yeah. Išvardink tris krepšininkus dabar ar anksčiau žaidusius Madrido Real. Lulas, Mirotičius, Sergio Rodrigas. Puikiai. Kol kas lygiai varom kebra. Įvardink tris Eurolygos žaidėjus, aukštesnius nei 2,20 cm. Folai ir Tavarius. Šiaip negaliu užskaityti, nes vienas folas yra mažesnis negu 2,20. Oh, wow. Tai va, praleidom tą taškelį. Tai kiek tas kitas folas tavo? 2,18. Kas dar? Dar turime Kumadžią. Kumadžis. Kumadžią, Papajanis. Kumadžė, Papajanį turim. Įvardink trijų automobilių prekinių ženklų pavadinimus. BMW, Audi, Mers. Taip. Ar dar turim ten? Jo, yra. Pasiruošęs? Pasiruošęs. Išvardink tris lietuviškas pop muzikos grupės. 6-9 danguje, Biplan ir... kas čia dar? Mango. Kas ta nėra? Spėj. Įvardink tris buvusius LKL klubus, kurie šiuo metu nežaidžia čempionate. Mažeikiai. Viskas. Sakalai. Olimpas. Alitaus, Alita. Alita, Lavera, Neca. Išvardink, pasiruošęs? Jau iš šypsenų suvandai, ištraukiu kažką. Išvardink tris animacinių serialų pavadinimus. Peppa Pig, Coco Melon, visas kanalas, Simpsonai ir Kempiniukas. Spėj. Čia iš vaikų, man visi Peppa Pig, tai tikrai. Man vaikų jis lenda. Dabar žiūrim, Coco Melon kanalas, žinai, visas tai tamai pavadinimų nepasakyta. Čia jau, kaip sakyt, pataikė šitą temą. Gerai. Pasakyk trijų Lietuvos komikų
pavardas. Bartuševičius, Katleris, Stonkus? Tinka, tinka ir labai geras greitis. Įvardink tris futbolo klubus žaidžiančius Lietuvos futbolo A lygoje. Du Žalgiriai ir Gargždai. Gargždai. Ar žaidžia Gargždai? Ignas žaidžia, kaip tu nežaidžia? Žaidžia, aišku. Plėti, man atrodo, žaidžia? Žaidžia, žaidžia. Nu gerai, užskaitom šitą, užskaitom. O kodėl nežaidžia? Nu ką, aš žinau. Aš futbolo nesidomiu. Ne, viskas tvarkoja, viskas tvarkoja. Taip. Tai turim lygų rezultatą, graži kova, su truputėlį klaidų, bet su daugiau teisingo atsakymo. Vyručiai, kokie komentarai? Ne, man, ne mano sritis, man visą laiką reikia pagalvoti, bet... Bet tos bazerius įmesdavai vis tiek. Na tai, kaip ir priklauso, jie bazeriai sukrenta, tai šiaip tai smagus žaidimas, ačiū, kad jo, Karlis ne... Geri tokie klausimai buvo, kur daugiau bendresni ten apie klubus ar taip toliau žaidėjus, tai gali daug pasakyti, jeigu reikėtų, pavyzdžiui, šio zono kažkas tokio, tai užtruktume. Su jumis buvome aš, Arno Kutkevičius. Ir aš, Karolis Lukošiūnas. Ačiū, kad žiūrėjote.